Šeimoje kiekvienoje visada labai daug neatsakytų klausimų. Čia toks šeima, toksai pradėtas ir niekada neįmanomas pabaigti universitetas. Praktiškai pamatai, kad visi susiduria su tom pačiom problemom, kad tu nesi unikalus, su nemiga ar su puoduku tuo pačiu, ar su maitinimu. Kiekvienoje amžiaus grupėje vaikų yra nauji klausimai ir naujos situacijos, kurių tu nežinai kaip spręsti. Svarbiausia tarp tėvo, mamos, tarp vyro ir žmonos, turėti bendrą požiūrį, bendrą nuomonę į auklėjimo dalykus. Suaugusiam žmogui yra labai sunku girdėti kritiką arba klausytis pamokymų. Dauguma galbūt yra tas vidinis pasipriešinimas, kas čia gali tos taisyklės, arba kas gali geriau žinoti negu mes patys, arba mūsų tėvai patart. Turime patys patirti, tai šitas mokymų metodas, jisai padeda pačiam išgyventi, pačiam suprasti ir analizuojant situaciją, pačiam atrasti naujų dalykų. Vaikas niekada nebūna problema. Arba jeigu būna, visi sako, klausykit, bet čia tėvai yra problema, ne vaikas yra problema. Ir tada tu šneki pusantros valandos apie suaugusius. Pirmiausia, tu perskaitai pats vienas visą medžiagą, visą ką gauni, permastai. Paskui, kai kalbėsi dviese, tai vėl tas laikas dviese ir kartu atrandi kitus dalykus. Jeigu man vienai atrodė, kad akcentas vat yra čia, tai kai mes kalbam dviese, pamatai plačiau. Po to, kai jūs susitinka ta grupelė, kur 4-5 šeimos, tai vėl žmonės ateina su savo patirtim ir jie vėl kitaip truputėlį pamato tą pačią istoriją, tą patį klausimą net kitaip atsako. Vyksta gyvos diskusijos, kurios iš tikrųjų yra visiškai nepakartojamos ir kiekvieną kartą ateini ir nesitiki su kokiom mintim, neįsivaizduoji su kokiom mintim išeisi. Iš tikrųjų labai smagu, kad gali ir pats pasiskaityti, tada yra tas kitas žingsnis su sutuoktiniu būtinai pasišnekėti, padiskutuoti, na ir po to didesnėse grupėse, tai tas iš tikrųjų labai praplečia požiūrį. Kai atsirado šeimų universitetas, tai pirmiausias dalykas, kas atsirado, tai mes skirdavom laiką dviese pasikalbėti. Mes išmokom, gal bent aš pati, išmokau jiems duot erdvės ir suteikti tam tikras atsakomybės. Pas mus namuose reabilitavosi žodis taisyklės. Iki šeimų universiteto, tarkim, kyla įtampa, ten visiems emocijos kyla, tai pasitaiko, va dabar, pavyzdžiui, Ramūnas prieina jau ir pamojuoja. O iš tiesų, jeigu tu randi tarpusavę tą harmoniją, tarpusavę susitarimą, jiems viskas persiduoda. Mūsų gal vaikai patvirtins. Kai jie klausdavo, kiek jūs galite mokytis, kodėl jūs vėl išeinat, mes sakydavome, mes einam mokytis būti geresniais tėvais. Buvo tikrai labai šaunios šeimos, smagios grupės. Ne tik tai mes susidraugavom, bet ir vaikai.